Welcome to 2018, the year of Mantas. Aš esu Mantas. Įsidėmėk šitą vardą. Jei reikia, užsirašyk, aš palauksiu. La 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 la. Užsirašiai, važiuoja. Prisisek saugos diržą, nes bus duobių. Jomis aš vadinu nesėkmės. A šiaip, kelionė bus tobula kaip vokiško autobano. Čia metafora. Aš žydu, judu, aš žydu. Oh Lord, can't you see? So in a way. Iš šitos kelionės toks pats nebegrįši. Grįši pusantros valandos brandesnis. Nes būtent tiek trunka mano istorija.